džiaugiuosi pergalę, kokia bebūtų. Nebuvo jin tokia graži, buvo reikalinga daug charakterio, daug energijos. Taktikos jau čia mažiau šiandien buvo. Tikrai Šiauliai atvažiavo prieš 5 dienas kitaip nusiteikę. Tai tikrai džiaugiuosi, ypač suolu, kuris šiandien tikrai padėjo. Jaučiau pasitikėjimą, kiekvienas įėjęs kažką davė, tai šitoj vietoj džiaugiuosi. O pergalė yra pergalė. Apgynėm namus, einam ilsėtis, ruošiamės toliau sekančiam rungtynėm. Kur pajutėt dar, kad padarė išvadas varžovai po tų šeštadienio rungtynių, kur buvo sunkiau šiandien? Agresyvumas jų. Jie šiandien kontroliavo lentą, neleido mum bėgti. Tikrai buvo susikaupimas jautėsi ir komandos lyderiai Kulvietis, Bleiksas, daug asistų nusimetinėjo jau. Tai tikrai padarė išvadas. Jūs patys šiandien metai 38 baudas, toks nedažnas atvejis. Čia iškirtumėt, kad gal tą agresyvumą savo žaidėjo ar kitos priežastys? Aš manau, kad ir Šiauliai prisidėjo prie to, kad jie mums neleido nieko lengvo. Viską turėjom užsidirbti ir mesti nuo baudų. Tai čia normalu. Čia tokios kovos su Šiauliais ir laukia. Turim nusiteikti. Michaelis Kirvesas debiutavo jūsų komandoje. Kaip vertinat jo debiutą? Aš jį jau pažįstu. Kelius metus teko prieš jį žaisti, skautinti. Jį tikrai žaidėjas tvirtas, vyrukas, galintis dengti 5 pozicijas, suprantantis krepšinį. Toks mums dadės dar daugiau mobilumo. Esant reikalui, jis labai lengvai, visai neblogai šiandien su Kupšu stumdės. Tai reiškia turim patikimą žmogų. Ir Kobe McEwenas šiandien nerungtyniavo, kokios čia priežastys? Paskutinėse rungtynėse pajuto šiek tiek skausmus, tai šiandien leidau palsėti. Šiandien kitaip žaidėm. Šiandien nebuvo jokių tokių didelių duobių, liktai kontroliavom viską, kada pavesdavom vis. Padarydavom klaidas tokias, ne tas, kur ten pametam kamulį, bet tiesiog jau degdavom noru pribaigti. Tai tas negerai, vis dar kantrybės mažoka. Kai kuriems žaidėjams gal labiau, aišku. Aišku, šiandien gal truko toje rotacijoje, truputį neįėjo. Mindaugas visiškai mums netinka, kai 5 antrajako stovi. Vis dėl to tai ir neišėjo išnaudoti. Gaila, tą ginklą vieną, kaip sakant, teko nenaudoti, bet kita vertus buvo pozityvių dalykų, aišku. 7 tik trajakai ir su tokiu jau procentu nebestebuklingu. Aišku, iš kur čia tiek jie baudų metai? 38. Fantastika. Šiandien taip kažkaip, nežinau, tokių buvo mistinių dalykų, bet kad abi komandos buvo vertos pergalės, tai 100%. Jie namuose stengiasi, žaidė iš paskutinių, bet aišku, tokias klaidas padarėm. Ir Achmedas iš tos jaunystės, kur laisvas po krepšiu, dėk iš viršaus, bet jis davė perdavimą. Perėmė. Jo, minčių man kaip treneriui apie komandą vėl iškilo naujų situacijų, kur ten gale reikėtų galbūt vėl. Gal reikėjo jau Achmedą išimti, kaip sakykim, galima čia tai pamąstymui. Patikimesnį žmogų išleis, kuris ten galbūt tokios būtų nepadaręs vaikiškos klaidos. Tai va, tai komanda vis dar su komanda, kurią aš dar vis susipažįstu, taip, kaip nekeist. Bet sakau, tai UEFA's mūsų didesnis nei jų, aišku, antras rungtynės ir gaunam rungtynės, tai taip įdomiai. Bet negali sakyti, 12 offense reboundų, tai šiandien jau mes žaidėm, kažką mes žaidėm krepšinį. Bet tikrai sunkiai ėjo kai kurie žaidėjai, kai kurie, sakau, Mindaugas, gal ir Tauro ne pačio geriausios ir gal ir Mariui netaip ėjosi, sakykim, tos rungtynės taip sklandžiai, bet čia vis tiek laimi ir pralaimi kaip komanda. Ką geriau, ką daugiau, nežinau. Prieš kelias dienas, kaip minėjot, žaidėt čia Jonavoje prieš Jonavą, kiek sunkiau, kiek lengviau ruoštis tokiam rungtynėm, su to pačiu varžovu,
per kelias dienas? Ne, tai aišku, kad yra paprasčiau, nu, pasidarai išvadas, pasidarai visiškai kitaip. Nu, reikia pripažinti, aš niekad sakau, netikėdavau tokiais žodžiais kaip neparanki komanda, bet nu, mums šiai dienai jinai nėra paranki, nes jie visi penki antrajako laksto. Nu, sakau, Mindaugą išėmė jau ir Achmedui, ten kur gavom tokį lemiamą trajaką, jis padarė labai dvi tokias, nu, bet jis gerai žaidė. Man išimt kaip ir, sakau, bet, nu, vat, mąstant į priekį, gal su patikimesniu žmogumi reikia pabaigti, nes kur gavom nuo Venskaus tą trajaką, irgi jis ten nuėjo padėti be ryšio per giliai, per ilgai, irgi, tai va, tai toks, vat, nu, mentalinės tos klaidos, kur manau, kitas žaidėjas galbūt tu nepadaręs, tai truputį gaila, bet... Kita vertus, dar nieko čia neįvyko. Manau, kad nu, išvykoj nepavyko. Be abejo, man pirmos rungtynės galbūt gailesnės buvo. Nu, taip, ta prasme, be ryšio žaidėm visiškai. Nesidengėm, rankų darbo nebuvo. Ten tikrai taip slankiojom. Šiandien jau buvom gyvesni ir smagesni, bet na, nepavyko. Nepavyko, žinom, dėl ko pasidaryti išvadas, nes nu, prieš tokią komandą žaisti netipinę, tai Nauji dalykai. Ir jie galbūt gerai pradžioj sezonoje pamatyti. Na, tu praeitų rungtynių, ten Jonavos komandos kosminis, tas tritaškių pataikymas, 20-40, atrodo. Tai. Jeigu neklystų, tai turbūt buvo tas pagrindinis vienas akcentų šiandien. Be abejo, bet ten individualiai, nu, Makyvaną ten visiškai paleidom, visus metikus paleidom, ta prasme, nu, visiškai jam leidom. Ten rankų darbo absoliučiai jokio nebuvo. Šiandien truputį kitaip. Šiandien jie atvirkščiai ten iš pokrepšio ir baudų, nežinau, 40 mes baudų, taip truputį, nu, man taip įdomu labai, kaip čia jie tiek galėjo mesti. Kažkaip pas mus ten iš pokrepšio metą Achmedas ten stumė trenkė, bet kaip ir nėra, bet nu tiek to, čia nepradėsi, ne apie tai. Buvom arti pergalės, bet, nu, nepavyko. Apie Achmedą dar trumpai, taip, nežinau, atrodo, kad gal geriausias rungtynės šį sezoną, kol kas iš jo pusės ir užsibaigimas tas neblogas, 8-10 metimų. Aišku, tą vieną pabaigoje neužsibaigė, bet šiaip bendrai žiūrint, kažkurie sprendimai gal, ar jaučia, ta prasme, tą jau ėjimą į priekį, tuos žingsnius į priekį? Ne, tai tobulėja, žinoma, tobulėja, bet perprasti lygą ir labai reikia greit perprasti. Ta prasme, žaisti prieš tipiškesnius centrus jam būtų žymiai lengviau, o čia dabar Venskus antritaškio gyvena, ar ten Majauskas, ar tai nu, jam žymiai buvo sunkiau šitos dalykus išgliaudyti taip greit, dar būnant jaunam. Tai taip, bet tos dvi lemiamos klaidos iš jo pusės buvo, reikia pripažinti, gaila, bet nu, ta jaunystė vis dėlto jį dar vis pavedė. Tai sakau, va, taip mąstant į ateitį tokių duoda minčių, kad nu, dar patikimumo arba tos brandos dar jam reikia, bet šiaip jo, geras potencialus žaidėjas. Jau lab šiandien Mindaugas kaip ir netiko mums tose rungtynėse, Achmedas puikiai ėjo. Kažkiek Mindaugas, kai žaidė, tai tas matchupas jo su Kirvesu, tas 20 cm skirtumas, kaip pačiam treneriui, jums iš šono tas atrodė vaizdas. Ne, nu tai jisai turi privalumus, bet sakau, jis turi privalumus, kai jis netakuojamas yra, sakykime, antritaškio, kai jam nereikia bėgioti ant klauzauto, ant trajako, nu, tai natūralu, tai tada Mindaugas visiškai, nu, tikrai nauda didžiulė komanda ir aš juo nebejoju, kažkaip dėl jo aš nepergyvenu.